visada smagu sugrįžti, pamatyti senus savo draugus ir, aišku, sugrįžti Lietuvos rinktinę. Nu, aš manau, kad išlieka daug maž toks pat, todėl kad tiek Edgaras, tiek Valdas nori, kad mes žaistumėm su kamuoliu. Tai manau, čia yra tas panašumas šitų trenerių. Man su treneriu teko dirbti Panevėžio Ekrane. Iš tikrųjų, jau tuomet treneris buvo aukšto lygio ir turėjo gerus atsiliepimus, net tapome Lietuvos čempionais. Ir kiek prisimenu, negaliu pasakyti nei vieno blogo žodžio. Jau šiais laikais tokiu metu mums nėra net nei vienos komandos, prieš kurią būtų lengva žaisti. Tai manau, prieš kiekvieną komandą mes turime atiduoti 100% savęs. Kaip komanda tikrai galėjome pasiekti kur kas daugiau, nes turėjom labai gerų žaidėjų. O savo pasirodymą tai nei blogai, nei gerai. Nes kai jau įsivažiuodavau žaisti, tada tai kažkokią traumą pristabdydavo, tada tekdavo reabilitaciją atlikti, vėl sugrįžti. Sakau, tai iš savo pusės, kas liečia žaidimą, tai galėjo būti ir geriau. Pati šalis, tai iš tikro gan nebloga, patiko man ten gyventi. Didelis pliusas, kad nereikėdavo keliauti į varžybas didelis atstumus, nes 7 komandos šių buvo Baku mieste, kur ir pats gyvenau. O ko pats čempionato lygis, tai iš tikro nebuvo lengva žaisti, nes Azerbaidžanas turtinga šalis, ten gali pasikviesti gerų legionierių ir tikrai nebuvo lengva. Dabar apie nieko negalvoju, tiesiog kaip geriau pasirodyti už rinktinę ir palaikyti formą ir po to jau sėsim su agentu ir spėsim. Pirmenybė teikiu Europai, norėčiau sugrįžti į Europą. Nežinau, Lietuvą gal visada spėsi grįžti. Kiek įmanoma, reikia bandyti žaisti užsienį. Kur norėtum grįžti? Tai be abejo, tai Ispanija, nes ten futbolo šalis ir kai prisimenu Ispaniją, tai vien tik geriausi prisiminimai ten. Ir tikrai norėčiau sugrįžti ir žaisti ten, dėl to, kad ten futbolas aukštam lygiai.